čia Delfi tiesiogiai yra ne tik Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų. Daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Sveiki gyvi Delfi skaitytojai, žiūrovai ir klausytojai. Šiandien su jumis vėl sveikinasi laida Nejaukiai iš mažiausios TV studijos Lietuvoje. Šiandien pas mane į laidą atėjo mano geras bičiulis, žmogus, kuriuo aš didžiuojuosi kaip draugu, bičiuliu, žodžiu, Emilis Vėlyvis yra mano svečias šiandien. Labą dieną. Sveiki gyvėsi. Emilis Vėlyvis, kaip žinia, yra kultinių lietuviškų filmų Zero trilogijos, galima jau sakyti. Trilogijos, teisingai. Zero trilogijos režisierius, sumanytojas ir scenarijų bendraautorius, man atrodo, ar pagrindinis autorius. Ir ne tik. Bet Emilis pas mus šiandien įvairiom temom kalbėsim. Emilis manęs klausė prieš laidą, apie ką čia viskas, ir aš sakiau apie viską ir apie nieką tuo pat metu. Bet pakalbėkime apie paskutinės naujienas. Emilis praktiškai pas mus atėjo iš teismo salės tiesiai. Ką prisidirbai? Sunku pasakyti, aš pats kėliau šitą klausimą. Sakau, ką aš paklausai teisėjų. Nesvarbu, sakė, mes tave vis tiek padarysim. Taip sakė? Nu, panašiai. Koks tavo? Aš rezumuoju visą. Supratau, o kas grėsia? Kažkokia baudelė? Nu, ką prokuroras ir pasiūlė teismui, kad uždėti baudą mano kolegom, draugams po 170 MGL, man atrodo, o man 200. Ne, po 140, man 200. MGL, tai čia yra minimali alga? Nu, kažkaip taip, jinai ten 400 ir kiek ten. O už ką? Ką? Už ką? Už tai, kad jūs ten kažką su kryžim pavaikščiojot? Ne, mes net su kryžim nevaikščiojom. Mes užsidėjom atitinkamus drabužius kaip ant karnavalo ir nuėjom į bažnyčią. Pasakėm tris tiesas ir išėjom. Ir viskas. Okay. O tai žodžio laisvė ir ten visa kita čia negalioja? Tai mes viską išdėstėm ir teisime apie kas yra lygiai taip pat nurodyta konstitucijoje. Atsiprašau. Nu, vienu žodžiu, tai buvo 4 teismai. Po 4 teismų dabar laukia sprendimas spalio 15 dieną ir bus aišku, nu, ar mes kreipsimės, ar nesikreipsim toliau. Ar žaisim toliau šitą šau, ar nežaisim, žinai. Bet iš kitos pusės tai malonu. Aš pirmą kartą iš vis baudžiamoji byloj, pirmą kartą matau, kaip dirba prokuroras, kaip liudytojai, kaip aplamai funkcionuoja tas iš vidaus. Nu. Tai tau kaip filmų kūrėjai, tai kažkuriuo metu išeis į naudą? Jau išeina. Tu jau kuri apie visą tai kažką. Ne? Nu, kadangi kitais metais numatytas filmas pas mane ir grinai detektyvas, kuriame lygiai taip pat yra ir teisminiai procesai, ir prokuratūra, ir teismai, tai man kaip ir į naudą jau dabar. Papasakok man apie tą savo naują filmą, kuris bus dabar, nes aš irgi skaičiau, kad tai bus detektyvas, ir man taip pasirodė, kad tu nuo to komedijos žanro kažkaip pasukai į kitą pusę. Ar tai vis dėlto bus irgi komedija? Ar ten tiesiog kažkokių komedinių elementų bus? Ne, nebus, bet kaip ir kiekvienoje istorijoje, kaip ir kiekvienam gyvenime, nesvarbu, nežiūrint į žanrą, nežiūrint į temą, vis tiek kažkokių epizodų juokingų turi būti, nu. Ar absurdiškų, ar kvailų, ar pačiam detektyve, ar dramai, kokie tu bekurtumėj. Tai jau nešnekant apie komedijinį žanrą, kad bent jau 3 scenos turi būti juokingų. Kiekvienoj komedijoje. Jeigu bent 3 bairiai yra, tai jau neblogai. Jau neblogai. Galima užsirašyti Wikipedijoje, kad komediją pastatėjo.
Nu taip, bent jau tada nesuerzins atėjusio žiūrovo, kad jisai tris kartus nusišypsoja ir nusikvatoja, žinai. Tai jisai jausis bent jau už tas tris bairius susimokėjęs pinigus teisingai. Nu, po tris eurus. Sąžiningi mainai. Tai papasakok man pradžioj, prašau, aš labai mėgstu taip sugrįžti, žinai, į praeitę. Tavo Zero trilogijos pradžia. Man pasirodė, kad tu buvai vienas pirmų tokių šio šimtmečio režisierių, kurie taip vat drąsiai žengė į tą sritį, pradėjo kurti ir aš man atrodo, kad tu netgi kažkaip įkvėpėjai, žinai, kitus jaunus režisierius, kurie ten pradėjo statyti irgi ten daugiausia komedijas, geras, blogas, įvairias. Bet man atrodo, nuo tavęs ir prasidėjo. Tavęs nevadina kuluaruose ten aktoriai ir kiti filmų kino kūrėjai tokių krikštatėvių lietuviškos, tarkim, vat, komedijos 21 amžiaus arba šiaip kino. Ne, tikrai ne. Bet tu nesijauti taip kartais? Ne. Nes man tikrai. Tai toks įvaizdis susidaro, įspūdis. Ne, kad savo laiku pradėjau tokio pobūdžio, vadinkim, filmus, buvau iš tiesų avangardė, nes nieks nedarė taip drastiškai, taip visi taip atsargiau į tai žiūrėjo. Nu, tai aš galiu skaitytis, galima sakyti, bet, nes ta banga jau kilo, nes tas nepasitenkinimas lietuviškų kinų iš esmės jisai buvo, jisai ilgą laiką jisai tęsėsi ir toks susikaupė kaip ir spuogas ir praktiškai ir įvyko. Nu, tie visi filmai, tas, atsimeni, buvo toks festivalis AXX. Taip. Jo, tai to festivalio pasekoji praktiškai ir gimė. Tai aš negaliu pasakyti, kad tas festivalis yra priežastis, nes tiem žmonėm, kurie jau dalyvavo tam festivalį, buvo prisikaupę daug įvairių minčių, kaip daryti, kurti tą lietuvišką kiną. Tai tame tarpe ir man pačiam. Tai kiti režisieriai, kaip ir tuo metu dalyvavė ir Kestas Gudavičius, ne Karolis Jankus, jie lygiai taip pat, nu, kuria ir šiandien kuria komedijas, kitokių žanrų filmus, lygiai taip pat kaip ir aš. Tai negaliu sakyti, kad čia aš tai pradėjau, ne, toli gražu. Buvo tokia banga tiesiog žmonių, kurie norėjo kitokio to lietuviško kino, žiūrimo lietuviško kino, ir tada prasidėjo, tai prasidėjo nuo Zero, tai paskui prasidėjo Donatas Ulvydas, kai padarė tą pirmą blindą, ne, tą remake'ą. Tada mes pasidarėm ir direktę. Nu, va, tie vat kasiniai filmai, kurie iš tiesų surinko labai daug kapeikų ir atvedė į kino teatrus milžinišką kiekį žmonių. Ir viskas. Daugiau tai aš nieko čia, nes tu čia man kažkaip per daug tų medalių prikabėjai. Nu, aš noriu tavo padėti, gal teisėjas irgi, ar teisėjas žiūrės šitą laidą, gal kažkaip mes galim tą baudą sumažinti, arba iš vis jos išvengti. Ne, šiaip tai visiškai rimtai, man kažkaip pasirodė, kad po Zero sėkmės žmonės gal pajuto, nu, kiti, nežinau, filmų, sakykime, darytojai, aš ne visus juos gal sakyčiau, kad jie ten super režisieriai, bet darytojai pajuto, kad tai gali būti tokia, ne tai, kad aukso gislelė, bet iš tikrųjų galima iš to kino lietuviško uždirbti ir tų komedijų atsirado daug. Ir va, tu paminėjai Blindą, man atrodo, kad va, per pastarąjį dešimtmetį apskritai tuos tokius filmus, kurie yra kažkiek populiarūs, juos galima suskirstyti į tokias dvi didelės grupės. Yra komedijos lietuviškos, geros, blogos, bet kokios. Būna geros, dažniausiai jos blogos, bet, nu, išskirtiniais atvejais jos būna geros. Ir tada yra patriotiniai filmai. Pradedant nuo Blindas, irgi. Vat blinda pradžia, irgi parodė kitiems, kad, o, nu, žinai, jeigu aš esu Tomas Sinickis, ten suradau savo pusę milijono ten eurų kažkur, ar ten netgi daugiau, sugalvojau, ai, padarysiu ir aš filmą. Taip. Nu, jeigu aš noriu kažkiek uždirbti arba bent jau neprarast pinigų, ką aš darau? Aš darau tupą lietuvišką komediją, žinai. Nu ten, nu surinksiu aš tos pinigus. Bent jau atmušiu. Bent jau atmušiu. Bet nu negi aš darysiu komediją. Kaip kad daro Vėlyvis, kaip kad daro Vidmantas, kaip kad ten daro, nežinau, Šurajevas, ten dar kažkas, žinai, kas netingi tas. Ne, davai aš kažką kitą padarysiu. O, patriotiniai irgi eina. Nu tai davai prišaudom patriotinių dabar. Aš kažkaip visą laiką galvojau, žinai, nu kur,
kur tokia lietuviško trilerio tradicija, žinai? Nu, vat, aš nežinau, tu tą detektyvą darysi, gal pas tave atsiras kažkoks detektyvas, nu, žinai, ten, nežinau, žinai, tai tokia klišė, senas, alkoholikas, išėjęs į pensiją, policininkas, išsiskyręs, žinai, padeda savo ten, kažkokiam ten jaunam, ten, kursantų, seržantui, sunienui, kuris ką tik pradėjo karjerą. Nenori daryti. Nu, bet jis negali nedaryti, žinai. Ir jis sugrįžta ten 5 kartus, žinai, ten sikvalas po sikvalo, kaip Bondas, tik tai va tas senas Petras, alkoholikas, kur vėl užgėrė, vėl pamiršo paskambinti. Nu, žinai. Bet tokio reikėtų iš tiesų. Bet aš, žinai, aš galvoju, nu, žinai, ar atsiras, ir aš galvoju, va, tu padarysi tą detektyvą ar kažką panašaus. Ir tada visi pradės daryti detektyvus. Nu, nes svarbiausia yra komercinė sėkmė, nes visi bijo, žinai, visi apsišykę sėdi ir bijo kažką daryti, kol kažkas nepadaro ir neparodo, kad tai yra įmanoma. Tu nesijauti, kad taip yra lietuviškam kine? Aš manau, kad daugelį atvejų apsprendžia biudžetą ir lengviausia daryti draminę komedijinę istoriją, nes tai yra pigiau, negu, pavyzdžiui, darant siaubo filmus, arba ten action filmus, ar trilerius. Tai yra, nors, kiek žinau, Rolandas Skaisgirys bando ten daryti ir dramas, trilerius, ir dramas, action kažkiek tai ten, ir sikvelus, turiu minį, iš serialų paimtus, perkelia ir į kinoteatrinės salės, žinia, ekranus. Tai aš nežinau, bandymų yra, bet detektyvas iš esmės yra kaip žanras labai sudėtingas. Jis žiauriai sudėtingas, tai nėra taip, kad tu sėdai per savaitę vieną kitą ir parašiai. Ir iš save žanras, pati struktūra labai sudėtinga. Dėl to komedijas, ar tu nuripini komedijas iš kitur, ar tu pats parašai, yra iš tiesų paprasčiau. Aišku, prajuokinti žiūrovą yra sudėtingiausia, negu ten išspausti iš jo ašaras. Bet jeigu tu sugebėjau prajuokinti jo ir jo labiau platesnį auditoriją, tai iš tiesų, reiškia, valdai tą komedijinį žanrą. Kas yra svarbiau, aktoriai ar dialogas ir plotas komedijoje? Viskas. Nes aš girdėjau iš amerikiečių kažkokių, kad sako, duodė tam Benui Stilleriui arba Adamui Sandleriui leviausią scenarijų, jie ateina ir ten aikšteliai, ar ten, nu, žinai, pakreipia ir vieną arba kitą pusę, jie iš savęs yra jokingi ir tiesiog, žinai, jie hijackina tiesiog visą filmą, nu, ir tiesiog jis, kad ir kokis lievas būtų, vis tiek Sandleris padarys, kad bus jokinga. Nu, bus Sandleris. Labai abejo. Nebūna taip. Labai abejo. Dabar esmė, kad žmogu, jeigu lievas iš tiesų scenarijus, ne, netikės, nu, jie to scenarijus nepakeis. Jie gali epizodus kažkokius improvizuoti, gali įdomiau padaryti, gali ten, kur, sakykim, juokinga, jie gali padaryti labai juokingai, ne, bet jeigu ten ne juokinga ir visiškai ne į temą, jie nepadarys juokingai. Tai nežinau, ko jie ten auksinė. Jeigu tokie būtų iš tiesų, kad numetį bet kokį šūdiną scenarijų, jie padaro iš auksinį filmą, tada aš manau, kad jie visur filmuotųsi ir visur būtų auksiniai filmai. Na, taip nėra. Tu sakai, pigiau yra padaryti komediją, ar ne? Nu, kiek? Koks turi būti biudžetas filmo Lietuvoje, kad jis atsipirktų? Jis atsipirktų. Iki 300 tūkstančių. Gerai. Ok. Tai koks verslo modelis tada yra? Man labai įdomu visą laiką biznis. Didžiausius pinigus, aišku, pasiėma ten kino teatrai, ne? Ar ten distributoriai. 50%. Tai tarkim, jeigu mes, kiek bilietas kainuoja? Įvairiai labai, bet vidutiniškai, man atrodo, 6 eurai. 6 eurai? Kažkur. Tai jeigu bilietas kainuoja 6 eurus, čia su PVM. Tu neklaus manęs. Okay. Nu, tarkim, su PVM. Jeigu žmogus sumoka 6, tai realiai 5 yra. Ne? Nu, gerai, tarkim, mes surenkam milijoną. Tai parduodam bilietų už milijoną 200 tūkstančių. Ne? Tai iš to milijono pusę pasiėma distributorius. Kinoteatras. Kinoteatras. Dar distributorius. O distributorius nėra kinoteatras. Kartais ir kinoteatras, bet ne visada. Gerai, distributorius kiek pasiėma? Čia jau priklauso, nuo 10%, 15%. Na gerai, tarkim 10. Tai mums jau liko 400 tik tai. Ir jeigu mes pastatom filmą už 300 tūkstančių, tai tada 100 tūkstančių lieka, nu, production company, ne? Kitaip tariant, tu neuždirbai tiek, kad tu vėl statytum dvigubai geresnį, nu, didesnį filmą.
Tarsi, tu užsidirbai tiek, kad pravalgytum ir tu vėl gali padaryti už 300 tūkstančių ir tikėtis, kad vėl bus tokia pati sėkmė. Kiek, tarkim, sėkmingiausias tavo filmas surinko? 5,5 milijono litų, tai nežinau. Nu, tai tarkim, pusantro milijono eurų. Tai iš esmės, be remėjų pagalbos, tu negalėtum iš tų pinigų uždirbtų. Tai reiškia, visą laiką turi būti kažkokie remėjai. Be šansų. Arba fondas, arba product placement. Investicijos, aišku. Tai, nu, tai prasme, tu tas kapeikas turi įsirinktis visą. Per mažą tą rinką Lietuvoje. Tai dėl to ir tie biudžetai tokie, nu, tai Lenkijai, kiek aš žinau, prasideda tokios komedijos, kurios pas mus statomos už 100-150, Lenkijai stato jau už milijoną. Įsivaizduo, kad kaštai jie, ne, žmonių, resursai visi, kurie kainuoja lygiai taip pat, jie yra vienodi ar Lenkijoje, ar Lietuvoje, nu, o rinkai yra 10 kartų, daugiau negu 10 kartų didesnė. Tai kas ten daugiau uždirba? Aktoriai, režisierius? Žinoma, visa hebra. Visa kūrybinė komanda. Nu, ne, nu ką reiškia daugiau? Ten, pavyzdžiui, apšvietėjas, make-upas ar ten dizaineris, ne, jisai dailininkas lygiai taip pat uždirba kaip tai ir Lietuvoje. Aš tą noriu išsiaiškinti. Kai kurie kaštai yra vienodi, ar ne? Ten, nu, didžioji. Nuoma yra tokia pati, ta prasme, visa nekūrybinė dalis, pavadinkim tai, kainuoja tiek pat. Problema yra mūsų rinkos, nes tu nesurinki, jie tiesiog surenka daugiau pinigų, todėl jų kūrybinė dalis, kūrybinis stafas visas, gali daugiau uždirbti. Mes, kadangi surenkam mažiau, bet negalim tiem žmonėm, kurie yra nekūrybiniai dalyje, mokėti mažiau negu toj pačioje Lenkijoje arba bet kur, pas mus nukenčia visa rizika atitenka iš esmės kūrybos daliai. Nu, dėl to taupimo, žinai, va, tas, nes tu turi padaryti filmą už 150 tūkstančių, vadinkime, ne, kad jisai tau be ypatingos rizikos atsipirktų ir tu nesubankrutuotumėj. Tai už 150 tūkstančių susirinkti gerą komandą, tiek techninę, tiek kūrybinę, nu, yra ką veikti, žinai. Tai yra, nu, neįmanoma, jeigu tu visko nori, tai aišku, kažką reikia aukoti, tuo tarpu Lenkai sau gali leisti tą daryti. Tai gal tada reikia žiūrėti iš kitos pusės pradėti, tada reikia pradėti nuo pinigų ir tarkim, turim 150 tūkstančių. Tai. Ką mes už 150 tūkstančių galim padaryti? Tai taip. Dvi lokacijas. 4 aktorius. Tai taip ir yra. Taip ir yra. Tai pasižiūrėk, nu, tas visas komedijas, kurios taip daromas, tai yra taip, nu. Iki 10 lokacijų per visą filmą ir viskas. Daug dialogų, nemažai veiksmo. Greitai filmuojama, 15, ten 19 pamainų. Ir taip ir gali. Visi pavargsta nežmoniškai. Taip, tempas yra geras, nu, ten po 12 valandų minimum. Ir viskas, nu, tai susikaupė, pavaro ir turi. Aišku, yra rizikos ir subankrotinti ir 150 tūkstančių, ne. Nes kai tu greitai darai, kai tu greitai nori produkto, tu pridarai daug klaidų visokio. Nu ir kokybė gali nukentėti. Ir kokybė, ir šiaip tu negali pasvarstyti, pagalvoti, gal padarai kažkokią klaidą, perfilmuoti ir taip toliau. Nu, neturi tiesiog tokių galimybių. Gerai, tvarko. Tu esi dirbęs Rusijoje nemažai, ar ne? Jo. Papasakau, ką tu ten veikiai, nes mes mažai žinom apie tai, man atrodo. Aš dirbau prie 3 projektų. Prie serialų 2 ir prie pilno metro filmų. Kaip režisierius? Kaip režisierius, grinai kaip režisierius. Ir kaip pasisekėte serialai ir pilno metro filmai? Kas čia per serialai? Nes aš nežinau. Žmogus aš norėčiau be praeities, atrodo, Človek bez prošlo. Ir Lietuvoje rodė per L-Rytą, per L-Rytą TV. Dar Linčius ryškus nupirkęs buvo. Tai rodė. A, nežinau, ar dabar ją rodo, bet visai neseniai rodė. Buvo Lietuvoje ir pasirodęs rusiškas, pergarsintas, uždubliuotas lietuviškai pilno metro filmas, Nakties sergėtai. Šitą o trečiasis neišėjo, neišvydo dienos šviesos. Mes pradėjom ten vienu žodžiu ir TNT kanalas, grinai Comedy Clubas, su ta kebra bandėm komediją daryti, bet tas projektas neišvydo dienos šviesos kol kas. Tai sakė, jeigu atnaujins, tai gal kažkada.
Nu, vienu žodžiu, pasikeitė Rusijoje planai. Lengviau? Finansiškai. Didesnį biudžetą, jo. Didesnį biudžetą. Aišku, ten turėjo savo tokių įdomių dalykų Rusijai. Pavyzdžiui? Nu, mentalo prasme, ten visokių tokių keistesnių reikalų. Nors nu, papasakok, atskleiskit paslapties šydą, man labai įdomu. A kas tau įdomu? Nu viskas. Nes ne, aš svajoju, žmonės... aš rimtai, Emilija, aš svajoju padaryti filmą, aš jau kuris laikas klausinėjau visų, kaip tai yra daroma ir vat, žinai, vat jau aš supratau, kad reikia pradėti nuo biudžeto, ne nuo scenarijaus, ne nuo vizijos, o tiesiog suprasti, kokie yra tavo, žinai, tie, nu, limitai. Ne, bet va, tu savęs ir paklausi, ar tu nori padaryti filmą, ar tu nori atmušti pinigus už... Ne, aš visada noriu atmušti pinigus. Visada. Čia, žinok, dvi dilemas. Ne. Aš meną darau kitur, žinai, su šešiastygiam, su būdais. Su žmonėm paklodė. ten irgi pasistengiu, žinai. Sonuos. Nu, tai ką tu nori? Tai man važiuoti į Rusiją, tai tu... ar geriau į Lenkiją? Jeigu tau reiktų rinktis, pavyzdžiui, uždraus tau teismas apskritai Lietuvoje kino daryti, mm-hmm. tu rinktumės Lenkiją ar Rusiją? Aš ir tą rinkčiausi. Man atrodo, kur tiesiog mane pakviestų greičiau. Tu apie lenkiškai kalbė, nes tu Varšuvoje mokiausi. Aš mokiausi Varšuvoje, baigiau akademiją, bet aš nekalbu lenkiškai taip kaip tu, aš tiesiog biškį suprantu, šiek tiek suprantu lenkiškai. Tai va tokios mano ir yra žinios. Tai va, tai atsakant tavo klausimą, aš važiuočiau ir ten, ir ten. Kur pakviestų pirmi, ten ir važiuočiau. Bet dėja, man dar neteko dirbti Lenkijoje, filmuoti. Ne, nedirbau šitą. Nei bet Lenkijoje yra bent trys lietuviai aktoriai, kurie gyvena ir dirba. Trys, ne? Nu, aš pažįstu. Bielostoke? Ne, Varšuvoje. Varšuvoje? Kurie čia? Agata Meilutė. Aha. Joanna Moro. Ir yra toks Jan Dravnel. Aš jo labai seniai mačiau, bet jis irgi akademijoje mokėsi. Yeah. Jie visi yra iš mano gimnazijos. Ir yra baigė, Lietuvos Lenkai. Lietuvos Lenkai baigė čia akadę? Ne, tenai. Jie visi išvažiavo pamokyti. Ir jie lietuviškai šteka. Ir jie lietuviškai šteka. Ir ten pasibaigė. Ir lenkiškai. Ir ten tai Joanna Moro yra visiškai kino aktorė, uh-huh. o Meilutė, man atrodo, teatre daugiau dirba. Supratau. Gal reikia lenkišką filmą sukurti Lietuvoje? Nu, ir galima pigiau apie vilinšizną. Jo. Ja. Hmm? Bet iš ne, jis Kres. Lenkams labai patiktų. Aš nežinau, ir tu, tai, žinok, parduotum tą filmą ir Lietuvoje, ir Lenkijoje. Nu, Lenkijoje netgi sėkmingiau, ir tai būtų easy sale. Reikia tik tai kampą sugalvoti, žinai. Man labai keistai kartais skamba, kai žmonės susigalvoja kažkur, kad kažkam bus kažkas įdomu, žinai. Ypač Lenkam, kur tu juos daugiau pažįsti, ne? Bet man atrodo, niekam... O, čia jiems tik tai duoka nors apie Lietuvą ir praeitį. Na, aš nežinau, ar jiems įdomu. Tam tikra prasme, jeigu vyksta kažkoks, žinai, visada trintis, tada gal tai, bet jeigu filmą žiūrėt, tai jeigu istorinis filmas, tai įsivaizduok, kiek tu turėsi sukišti ten pinigų. Istorinį filmą, statant visą tą tikrovę, žinai. Nebent tu dokumentinį kažkokį darai, žinai, kuris pigesnis. O tu su dokumentika dirbi? Ne. Ir nenori? Nu, netraukia, aš nejaučiu jos. Žinai, vat, kaip Arūnas Matelis, ne, jis jaučia ją, jis, vat, nu... tos mato jisai tą, nu, matai, čia vat jausmo reikalai prasideda. Aš jūs nejaučiu, aš jaučiu vat nu, vaidybinį kiną, personažus, tas lokacijas, istorijas, žinai, aš jaučiu, nes tu kuri tokia tikrovės iliuzija, žinai, tu kai žiūri filmą ir galvoji, žiūrėk geras, nes aš patikiu tuo, ne, tau sukuria tą pasaulį tokį, ne, tai aš tą jaučiu, o dokumentika visai kas kita, žinai, dokumentika visai kitai veikia. Bet man kažkas sakė, kad dokumentikoj dar daugiau reikia režisuot negu vaidybiniai filmai. Tai tiesa, ar ne? Ne. Nu, kad tipo ten nėra taip, kad įjungi kamerą ir važiuojam. Ne, tai visokios tos dokumentikos. Aha, yra okay. Ir dokumentika, yra ypač socialinė dokumentika, žinai, kaip Michaelas Mūras gidaro, žinai, ten tos visus iš tiesų stiprios socialinės dokumentikos filmus.
apie politikus, ne apie visokius ten klierkus, valstybinės institucijos. Man tai patinka, imponuojant, tarkim, kokia poetinė, žinai, dokumentika, gal tokia man tokia, nu, ne taip arti dušas iš širdies. Bet yra ir tokios. Tai jinai labai įvairi pati dokumentika, aš ir sakau. Kaip ir vaidybiniai filmai, pagal savo žanrą. Gal tu į dokumentiką pagalvok, visai, bus pigiau tikrai. Dokumentikos biudžetai yra žymiai mažesni. Visai yra gerų režisierių, daug pasiekusių pasaulį, žymiai daugiau negu vaidybinių filmų. Tu pasmai, lietuvių? Lietuvių, jo. Bet čia ir išeina iš to, kad biudžetų. Nu, biudžetai mažesni, bet daugiau aš turiu omeny prasiskinę pasaulyje, tuose festivaliuose pardavę to filmo, žinai. Aišku, žiūrovų atitinkamai žymiai mažesnis skaičius ir mylinčių, ir besidomančių. Ir konkurencija mažesnė. Bet, nu, atitinkamai sakau, Hebra daugiau yra pasiekusi su dokumentai. Nes mes orientuojamės, tarkim, visada į tą Holivudą, žinai, ir ten į vakarus, mes dėdami su ten mažiukais biudžetai šį Lietuvoje. Bet aš manau, kad tai yra klaida, nes jie yra per toli nuėję. Per toli ir ten turi visai kitas kasas. Gerai, tu matėjai valstybės paslaptį? Ulvido, nu, apie ne, Gebauskai. Nemačiau. Na, gerai, nes aš norėjau paklausti, kas čia per žanras. Nes, nu, ten tipo dokumentai. Meilės laiškas, aš manau. Kas? Meilės laiškas. Aš nežinau. Tai ten labiau vaidybinis. Aš nemačiau pačių. Ne, bet mes galim įsivaizduoti, kas tai galiu. Aš iš trailerio mačiau ir paskui kiek ten keletą komentarų buvo ten kolegų. Tai tiesiog aš manau, kad Donatas parašė meilės laišką ir viskas. Kas visiškai gal originalu, nu, paprastai tai būna, vienas rašo eiles, kitas filmus sukuria. O jis sudėjo. Fusioną padarė. Jis savo kategoriją, naują kategoriją sukūrė, ar ne? Nu, jo. Tu visą laiką žinojai, kad būsi režisierius. Tu nenorėjai, pavyzdžiui, ten į aktorinį stot. Nes aš mačiau neseniai Instagram'e ir Facebook'e, man atrodo, Mindaugas Papinigis papaustino tokią sceną iš kažkokio filmo, kur jūs vaidina dviese, tai tu dar ir aktorius šiek tiek. Iš tiesų, nes ne savo noro aš aktoriauju. Tiesiog tas užgėrės buvo, ne? Taip, žinai. Bet paprastai taip ir būdavo, kadangi aš absoliučiai nemėgstu būti kitoj pusėj kameros ir neturiu aš to narcizinio polinkio. Man geriau valdyti aktorių ir perteikti tai, ką aš noriu pavaizduoti iki ne per aktorių. Tai man tas sekas ir aš mėgstu tą daryti. Bet pačiam vaidinti ne, bet teko. Tikrai teko ir su Mindė pavaidinti ir kitos epizodus ir savo filmuose, kada negali aktorius atvažiuoti, užgerdavo, nuklysdavo kažkur, tekdavo. Man pasakojo vienas draugas, kad jis, nu, jis ten, kaip jie vadina save kinošnikais, ar ne, jis ten kažkur, nežinau, kažkoks ten asistentas kažko, ir jie filmavo Vilniuje Džino Tankerėjaus reklamą, buvo atvaręs kažkoks ten aktorius iš Švedijos ar iš kur. Žodžiu, jie atskraidino aktorių čia, kuris turėjo ten vaidinti kažkokį barmeną. Nu, ne pagrindinį, bet antro plano. Ar čia švediškam serialį? Ar čia ne, reklamą. Ai, supratau. Reklamą, čia britai filmavo. Ir žodžiu, jie teikas po teiko ir jau režisierius sako, nu, ne, netinka jis. Ir taip pasižiūrėjo aplink per kambarį ir sako, vo, tu, ateik čia. Ir taip jį nugrimavo ir jis vaidino tam toj reklamoj. Tai tau tas pats būdavo? Nu, ne taip drąsiai. Ir net keistat, kad taip galėjo įvykti, nes paprastai tai pasiruošimas vyksta labai ilgai. Reklamą, nu, ką žinau, nu, ten, žinai, ten epizodas, aš nežinau, ten įrodė 8 sekundės. Nu, gal. Ne, man būdavo arba pasiūlydavo tikrai gerą honorarą, kur aš negalėdavau atsisakyti. Tiesiog arba dėl kitokių labai tokių objektyvių priežasčių ir aplinkybių tekdavo, sakau, netvykdavo į aikštelę aktorius ar ką man reikėdavo pasiimti ir kažką. Bet sakau, teko gyvenime 2-3 kartus. Tikrai nelendo šį ekraną. Papasakok man, prašau, kaip vyksta castingas. Lietuvoje, jeigu tu kuri lietuvišką filmą,
tu jau žinai, kas ką vaidins? Rašydama maždaug scenarių? Jo. Maždaug įsivaizduoji? Maždaug įsivaizduoju. Tai tau net nereikia castingo daryti. Tu žinai, kad ten bus Papinigis, ten bus Stasiulytė, ten bus, nu, amžinatis iš Apranauskas ir taip toliau. Tu maždaug jau žinai. Ar vis tiek duodi jiems pasitestuoti? Netgi jeigu žinai, vis tiek duodi ir patikrini, ar tikrai tavęs intuicija neapgavo. Matai, reikalas tas, kad kada tu rašai scenarijui labai aiškiai, kas atlieka, nu, tarkim, koks personažas, ne, tarkim, Vovka, ne, nu, tai tu žinai, nu, gerai, kad jie, zero, okay. Jo, tai, tarkim, visada jie gali Vovką atlikti tik tai Mindė, ne, tai tu atitinkamai, jeigu rašai personažą jau Vovka ir apyrašai, tai jau žinai automatiškai, kad tą vaidins Mindaugas Papinigis. Tarkim, rašai, kad vaidins scenoj vaidina arba scenos personažas yra Staska, ne, tai tu žinai automatiškai, kad jį vaidins Andrius Žirauskas, tai lygiai taip pat, tai tu nesikastinguoji tada, bet jeigu tu parašai bendrą, tarkim, Petras, ne, personažas, ir tu numatęs, kad gali vaidinti tas, kuriuos tu kviesis į castingą, dėl to castingas neišvengiamas. Ir kastinguojas, ir pakankamai daug, ir kviečiu daug žmonių, daug aktorių, ir tas užtrunka, ir pakankinuošios ten. Vienu žodžiu, normaliai, kaip ir normalus procesas visur vyksta. Kuris tau iš tavo Zero trilogijos filmų mieliausias? Visi žino. Visi. Nu, bet kuris mieliausias? Čia, žinai, čia kaip sakoma, aš vat, turiu 3 vaikus, nu. Tai myliu visus vienodai. Mhm. Bet vat, vienas labiau patinka negu visi kiti. Kuris tau? Ne, aš nesakysiu, nes jie gali išgirsti, ir įsižiais, bet tavo filmai neišgirsti ir neįsižiais. Nu, bet ten irgi filmas gyvas, ten vaidinantis aktoriai lygiai taip pat. Dieve mano, tai čiagi ne dėl jų tu mėgsti ar nemėgsti. Ne, ne dėl jų, bet aš negaliu išskirti, nes kiekvienas labai skirtingas. Pirmas, man atrodo. Gali man pasakyti pirmas, nes ten skambėjo tavo muzika. Pirmas, teisingai tavo gabalas. Man atrodo, 2 gabalai. 3. Ar 3, bet. Tai tu geriau žinai tą filmą, negu aš. Nu, aš buvau premjeras. Labai geras, beje. Man labiausiai patiko pirmas. Ja. Ne dėl to, kad ten buvo mano muzika. Žinai dėl ko? Dėl to, kad tai buvo toks, nu, beveik šokiruojantis dalykas, žinai. Beveik. Jo. Nu, nes, bet čia dėl to, kad aš iš Vileikos ir working class, tai, žinai, nu, tai nebuvo, kad taip jau būtų. Bet aš tokio niekada iki tol nebuvau matęs, žinai. Lietuviškam kine. Žinai, jis iškrito iš konteksto, jis, man atrodo, įdrasino, žinai, padrasino kitus, vat tai, ką norėjau pasakyti. Ir jis toks įsimintiniausias dėl to yra, žinai, toksai šviežias, gyvas, nepritemptas, žinai, necenzuruotas, žinai, per daug negalvoji, kad ten visuomenė pasakys, žinai, nu, darai tai, kas tau. Tai, ką tu nori daryti. Jis gal nuo širdžiausias tam. Jo, va ten, nu jo, tikriausiai tai ar norėjau pasakyti. Tai va, o po to kiti, žinai, jie tokie, kaip sakyti, jie mažiau stebina. Jie gal kokybiškesni, nu, savo production'o prasme. Formato prasme. Jo, formato prasme, production'o, viskas aišku, kad jaučiasi, kad jie kokybiškesni, bet toks, va, įspūdis toks. Aš tikiuosi, kad va tas davo detektyvas tokį pat turės įspūdį, nes aš tai tokio gero lietuviško detektyvo, tai aš neprisimenu nuo, žinai, nuo ko, nuo to, nuo tų laikų, kai buvo su Sakalausku tas serialas kažkoks, kuris ten vaidino irgi kažkokį policininką, ar ką ten su Vietmečiu dar filmuotas, man atrodo, buvo, neatsimeni? Litovski tranzit? Da, etas, da. Pamojimu Litovskį tranzit. Ne, jie Kuba filmavo, bet šiek palauk, kelintai, čia 90-ųjų kažkur pabaigoje. Čia apie 2000-uosius. Nu, nežinau, aš kai žiūrėjau, tai man atrodė, kad čia dar su Vietmečiu. Ne, ne.
Bet tu žinai tą, ne? Aš žinau tą serialą, žinau. Jis vienintelis tas serialas toks tuo metu, kada buvo, jis buvo iš tokių rimtesnių. Tai po jo ir nieko tokio nebuvo tame žanre. Bet tu galvoji, kad čia dėl to, kad jis tiesiog sudėtingesnis. Ten hi-hi, ha-ha, bet kokią komediją galima lengviau padaryti. Bet aš jo gal detektyvų net nepavadinčiau, ten gal kriminalinis, taip, jis kriminalinis. Detektyvas turi savo dar, savo specifiką, labai aiškiai ir konkrečiai, žinai. O kriminalinių daug būna dramų ir trilerių, ne? Gali būti ir trileris, nu, pačiam detektyve gali būti trileris, žinai. Bet vat būtent čia ir yra svarbu, kada tu pasirinki žanrą, ant kokio žanro karkaso tu statai savo istoriją. Gerai, tai reiškia, aš painioju. Gerai, paaiškink man, nes šitoj laidoj mano tikslas yra visą laiką sužinoti kažką naują, tai dabar sužinokim, kuo skiriasi kriminalinis nuo detektyvo? Detektyvas turi savo specifiką, labai tokia. Nu gerai, bet tu apsirčiai labai, jam, labai apsirčiai kalbėjau. Kas yra detektyvas? Nu pasakyk, kas yra detektyvas? Nu, detektyvas turi savo struktūrą, aiškiai labai. Nu, kokia yra? Nu, kas liečia pačius personažus, siužetus, dramą pačią vidinį, istoriją pačią, kaip nu, konstruktas pats vidinis visai skiriasi nuo to, kaip, pavyzdžiui, konstruojama yra kriminalinė drama, sakykime. Arba trileris, arba action filmas, arba komedija. Jos visi du pagrindiniai žanrai, ant kuriuo aplamai kabinasi visos istorijos. Tai yra drama ir trileris. Visa kita tai išplaukia iš tų dviejų pagrindinių žanrų. Tai yra, pavyzdžiui, komedija visada statysis tavo ant dramos, ne? Nes reikalingos tos dramos ir nu, visada statosi ant pagrindinės ašies. Tuo tarpu, tarkim, trileris, action filmai, ne? Arba siaubo filmai, pažiūrėk, visi statosi kaip trileriai. Tarkim, visi siaubo filmai turi savo pagrindinį vat, nu, tą trilerinę ašį, ne? Turiu minį konstrukcijos pačios. Tuo tarpu detektyvai, action filmai lygiai taip pat statosi ant trilerio. Tai, matai, bet tokie vat, niuansai, jie yra, žinai, kaip žmogui, kurie nesusidūrė su tuo, tai tiesiog nu, per daug yra specifikos pasakoti. Nu, labai daug niuansų tokių. Tai kodėl vat, kartais... Aš nesijaučiu išmokęs kažką naujo dabar iš tavo pasakojimo. Nu tai kaip man padaryti detektyvą? Turi pirmą pasirašyti scenarijų. Detektyvinę. Tada kreiptis pa žmogų, kuris visiškai nesupranta žanruose ir pasidarysi. Aš to negaliu tai pasakyti, nu, ta prasme, kad va, tu matai va, detektyvinė istorija, jis nebūtinai yra detektyvinio žandras. Nebūtinai, jeigu tu tai manai. Aha, okei. Va, tai čia jau mes artėjame prie tiesos. Tai reiškia, gali būti detektyvas, taip. Bet visai ne kriminalinis. Nu, ar turi būti nusikaltimo elementas? Turi būti. Turi būti auka, turi būti... O, taip, važiuojam. Turi būti auka. Jo. Nu, jau čia prasideda detalės. Ne? Gali būti aukos, gali būti auka. Turi būti visada seklys, ne? Turi būti personažas, kuris seka tą, vadinkim, bylą. Ne? Galim iš karto matyti antagonistą, galim nematyti to antagonisto. Jis gali būti menamas. Jis gali būti paaiškėti tik gale. Tai, vat, matai, čia prasideda daug niuansų, kurie nu, tiesiog veda į tai, kad tu atpažįsti vat, ant kokios... Tai detektyvas reiškia įminti mislę, ne? Nu, jo, iš principo tai. Nes kriminalinė drama gali būti ir be mislės. Matai, kriminalinėje dramoje, ne, daugiau kažkas gal... Kažkas gaudo kažką. Nebūtinai, bet kriminaliniai dramai gali būti aplamai susikoncentruota į tavo socialinius aspektus. Nu, ta prasme, išgyvenimus, ne, kaip tu ten išgyveni, sunkiai apsivogęs, ne, arba nužudęs kažką, bet tavo yra tai, kaip tavo savijauta, arba tavo socialinis aspektas, kaip tu, žinai, ten pergyveni, kaip tave visuomenė priims, tuo tarpu detektyvė visiškai nesvarbu tokie dalykai. Supranti, detektyvė yra svarbiau, kas yra žudikas. Kriminaliniai dramai yra tavo ta drama, kuri vyksta pas tave viduj, kuri tavo vyksta su tavo išorė. Supratau. Supranti, va, tai, o kriminalas... Tai kriminalinė toks... drama yra labiau apie asmenybę, ane? Turi atskleisti, nu, vat, kad ir Sakalauskas tame tranzite. Tengi viskas sukosi aplink jo asmenybę ir išgyvenimus. Taip, ten visa kita pastolku paskolku, ar ne? Čia jo buvo toks, nu, tiesiog jo... Ne tai, kad tragedija, bet vat jo tas
nu, būsena buvo įdomiausia. Tomuk, dabar viskas persimaišė ir matai, miksų yra kalnas, ne, visada, tarkim, tu gali matyti ir detektyvę lygiai taip pat išgyvenančius, ne, personažus. Bet pagrindas pats, ne, tu matai, kad, tarkim, visas siužetas yra užtaisytas, ne, ant tos schemos, grinai, vat, ant detektyvo, ne, ar ten ant kriminalinės dramos, ten, kur fokusuojasi pas režisierius. Nu, super. Galėsim pažiūrėti tavo filmą ir nuspręsti, ar ten fusionas, ar vis dėlto klasikinis detektyvas. Kada jis išeis? O, nežinau, čia. Bet jūs dar nefilmuojat? Ne. Kada pradeda filmuoti? Kitais metais. Aš galiu, kad nors tam pavadinti? Tai, aišku, žinome. Aš kokį nors paprastą vaidmenį, kur šnekėti nereikėtų. Kemijo. Bet tu kaip, aš nesu, tu mėgsti šnekėti. Nu, aš mėgstu šnekėti, bet nemėgstu vaidinti, žinai. Mes tu gal sukursim tokį personažą. Kur mėgsta šnekėti, bet vaidinti nemėgsta. Galit. Gerai? Gerai. Nu, tvarkai, padarysim. Kokį nors lochą tokį visišką noriu. Nu, kad pas ten nelochiškas veidas, kaip tu padarysi lochą? Aš gal... Kaip? Galvoriu, čia kamerą žiūrėti, aš nežinau, savo studijoje nežinau kam. Okei, gerai, tai bus pirmasis toks... Po ilgų metų detektyvas Lietuvoje. Sidabrinę gervę gausi? Matai, aš niekada nesu dalyvavęs. Tai sunku pasakyti. Gervėse? Gervėse. Nesu nei kartu buvęs. Tu nebuvai nei kartu nominuotas gervė? Nominuotas buvau, bet niekada. Bet dabar aš girdėjau, man kažkuriai aktorė sakė, kad nebebus gervė. Na, aš paskaičiau... kažkai portalė į tą pačią naujieną, kad nebus. Vat, aš norėjau... Bankrutavo gervė, neparskrido gervė. Bet vat, aš nesuprantu vat, šitų nesąmonį, žinai, vat, aš pažiūriu į Ameriką, tarkim, nu, nes visi, aišku, lygiuojasi, arba bent jau ima pavyzdį, ne, iš amerikiečių. Yra ten muzikos akademija, nu, čia nebūtinai akademija, bet taip yra tiesiog vadinama ta asociacija, ar ne, ten su, kurioje ten dalyvauja muzikantai, prodiuseriai, ten kas ten, kokio ten velnio tik nėra. Yra kino akademija, ar ne, nu, ir jie dalina to savo Grammy ir Oscarus. Aš neįsivaizduoju, kaip tos organizacijos gali bankrutuoti, žinai, nu, ta prasme, tai yra protų nesuvokiama, kaip taip gali būti. Pas musgi, pavyzdžiui, ir muzikoje jau bravo dingo, atsirado ten mama, ar ne, neaišku, kiek ten jį gyvuos. Dabar gervės atsirado irgi, lyg ir mirė, neaišku, kodėl, nes ekonominė situacija lyg ir gera, ir filmai ten kažkiek ten uždirbo, ne, atrodo, ten ta industrija kažkaip gyvuoja. Tau nerodo taip, tai keista, ir kaip to galima būtų išvengti? Kaip padaryti tas organizacijas tvaresnės? Įmanoma iš vis su mūsų rinkos dydžių ir dalyviais? Aš manau, kad įmanoma, aš nežinau, ar tik poreikis yra tam, bet jeigu ten buvo prilipęs tos vadinkime, tie apdovanojimai, gerbės mėgo, kažkokia tam tikra žmonių dalis žiūrėdavo, kai kurie ten dalyvaudavo ir iš to gavusi visai, gal ir visai normalus tas dalykas, bet kodėl bankrutavo, aš nežinau, kodėl neįvyko, aš lygiai taip pat matytų pinigų pritrūko, arba nustojo kažkas finansuoti, ar jie turėjo valstybinį finansavimą, šito nežinau. Čia reikėtų jų pačių paklausti ir viskas, nu tai... Kaip ir, aš nežinau, ten tokia gražita tradicija buvo kinošnikų, ten renkasi, vienas kitą apdovanoja, žinai, pasveikina, nu, eina, pagiria, papeikia, pageria. Tai aš nežinau, aš nesu pats niekada dalyvavęs, teko paskui pasižiūrėti fragmentus. Tai nežinau, man kažkaip ir be tų gervių aš galiu gyventi laisvai, man nebuvo niekada siekimybė. Ar jos yra, ar jų nėra, bet sakau, jeigu žmonė patinka, tai white not, žinai. Atsakant į tavo klausimą, kodėl, ar kaip jie gali bankrutuot, gali, nu tai vis tiek tai yra nekomercinis projektas. Aš nežinau, kaip tu gali iš renginio pačių užsidirbti pinigų, nu tai turi išlaikyti ten tų krūvą žmonių, kurie ten sprendžia, kuris tas filmas geresnis, blogesnis, kuris ten pagaliau, žinai, ten... filmuoti tas gervės, nu, ten nominuoti, ten kurti irgi viską, reikia režisuoti, tai tas viskas kainuoja. Tai aš nežinau, kas ten, ar rėmėjų trūkumas, ar ten kažkokių kitokių šaltinių, nežinau. Tu kaip verslininkas daugiau, žinai. Aš iš vis nieko apie nieką nesuprantu.
Gal galėjai prisidėti ir nebūtų bankrutavęs. Ne, tai aš kadangi esu, nu, pavadinkim tai verslininkas, tai aš kitaip matai viską analizuoju. Kaip? Nu, aš išsiaiškinau va dabar, kad galima statyti filmą už maksimum 150 tūkstančių. Čia yra žymiai svarbesnė informacija, negu tai, kaip, žinai, kaip atgaivinti gerves. Bet šiaip man tiesiog buvo įdomi tavo nuomonė, žinai, kiek tai yra svarbu, bet aš supratau, kad tai nesvarbu, nes galima išgyventi ir be to. Gerai, tvarkoj. Gerai, žiūrėk, pabėgim šiek tiek nuo kino. Tu tiesiog gyveni kinu ar dar kažkokių kitų užsiėmimų turi įdomių? Jeigu nebūtum kino režisierius, kas būtų? Tapytojas. Aš tapybą baigiau. Tu baigiai tapybą? Taip. Aš baigiau Vilniaus akademiją ir baigiau Varšuvos akademiją tapybą. Ir Varšuvos akademiją irgi tapybą Taip. Baigiai? Aš galvojau, tu režisūrą baigiai? Ne. Tai tu baigiai Varšuvos dailės akademiją? Taip. Na Krakovskam šedmiščiu. O, v samym centrum Varšavė. O, prošę. Tak. Pienkinė. Tai tu esi tapytojas, kuris pasuko į kino režisūrą. Taip. Tai pakankamai senai, netgi jau studijuojant tapybą. Aš šitą nežinojau. Taip. Aš dabar, aišku, ką tik prisiminiau, kad kai buvo kažkoks ten sekso skandalas dailės akademijoje, tai tu pasisakėjai apie tai ir dabar aš prisiminiau, kad jo tugi tapybą studijavai. O, matai, aš kažkaip, tai yra tai, ko aš nežinojau apie Emilio Vėlyvę. Nu, matai. Taip, tu matai. Tai jis nutapęs ką nors? Esu, kažkiek esu. Turi studiją savo? Turėjau studiją. Kol mokiausi, turėjau. Tapim, nemažai tapim, daug. Jie dabar nelabai daug tų darbų yra išlikę, visi išparceliuoti, žinai, tai vieniem, tai kitiem. O turi ką nors dar? Galima man būtų pasižiūrėti ir nusipirkti? Ne, neturiu. Tarsi, man priklausančių tikrai neturiu. Nes man atrodo, čia bus labai vertingi darbai. Nežinau. Nu, jeigu jų yra mažai sukurta, tai reikia... Keikėsi iš kartiet ir nesikeik. Ne, mažai tų darbų, nes mažai tiesiog, nu kaip, aš bestudiuodamas jau išėjau, jau praktiškai domėjausi kinu ir tai buvo 2000 metai. Ir aš jau rašiau scenarijus, jau bandžiau pirmus darbus filmuotis ir aš pasibaigiau, nu, nuoširdžiai pasibaigiau, kai studijas ir aš išėjau į kiną. Ir viskas, tai jeigu reikėtų kažkada kažko užsiimti, tarkim, jeigu neturėčiau galimybės kurti kiną, tai aš tapyčiau. Nebūtų man čia didelė problema. Taip tarp. Ir tų tapytojų gervių irgi tau nereikia, ten dailininkų sąjungos ir taip yra. Nes ten irgi linksma. Kiek man teko girdėti ten... Nu, linksma, man atrodo, bet kurioje sąjungoje linksma. Nu, su vietmečio niekas nepasikeitė. Kaip literatūra ten. Nu, suokalbė. Nu, taip. Ten, ta prasme, ne taip lengva patekti. Taip, ten reikia rekomendacijų. Gali būti genijus, bet tai nereiškia, kad būsi sąjungos narys. Bet būtent. Tokia ta mūsų meno situacija Lietuvoje. Pasirodo, kad ten biurokratijos ir kompromatų yra daugiau negu daugelyje kitų mums aiškiai matomų kompromituotų sričių. Mes turim baigti laidą, aš turiu 2 minutes dar. Ant manęs reikia visą laiką, jeigu aš akademinę valandą peržengiu. 45 minutės? Taip. Tavo laida. Būna ir daugiau. Žinai. Žiūrėk, aš noriu labai tau padėkoti, kad tu atėjai pas mane į šitą pirtį karštą. Sakei, kad šiek tiek klaustrofobijos bet turi, kažkaip bet kažkaip ištvėriai. Ja. Taip. Aš visas jau šlapęs. Žiūrėk, aš noriu tau padėkoti už tai, kad atskleidėjai paslapčių apie kiną, apie meną. Atskleidėjai mums paslapti, kad tu dar ir kažkada buvai tapytojas. Ir galbūt kažkada tapsi tapytojų vėl. Taupytojų.
Aš tau linkiu kuo didžiausios sėkmės su savo naujų detektyvų. Aš tikiuosi, kad vaidmenį aš ten gausiu. Aš vaidinu nemokamai. Tai prašome kreiptis. Tik negaliu pažadėti, kad viską iš pirmo karto suvaidinsiu gerai. Tai jeigu turėsi kantrybės. Visada prašom. Ir noriu tavęs paprašyti, kad ką nors man nutapytum, kai jau pavargsi nuo kino. Aš mielai susimokėsiu. Ir visiems klausytojams ir žiūrovams irgi patariu padaryti tą patį, susimokėti už visus Emilio Vėlyvio filmus ir ateities paveikslus. Viso gero. Viso.